plentiniai visureigiai, arba kaip dabar vadinami SUV tipo automobiliai, atsirado iš tikrųjų senųjų 4x4 varomų visureigių. Kas buvo jų pradininkas, sunku pasakyti, nes dalis jų gaminami dar nuo praeito amžiaus pirmos pusės. Tačiau 2008 metais atsirado naujas dalykas SUV segmente, tai yra SUV tipo automobilis su kupė tipo kėbulu. Ir pradininkas čia aiškus, tai BMW X6. Na, o šiandien išbandau BMW X6, kuris yra pagamintas 2020 metais, po kapotu 3 litrų benzinas, generuojantis 340 arklio galių, varantis ratai visi, kitokio pasirinkimo nerasit, pavarų dėžė automatinė, kitokio pasirinkimo nerasit, o į aplinką išmetamas CO2 lygų 181 gramui vienam kilometrui. Pirmoji BMW X6 karta pasirodė 2008 metais ir, kaip minėjau, tai buvo pirmasis SUV tipo automobilis su kupė kėbulu. Pirmoji karta buvo gaminama iki 2014, tada atsirado antroji karta, jos gamyba tęsėsi iki 2019, kol buvo pristatytas pasauliui štai šis modelis. Jį ir iki šiol galima naujai įsigyti pardavimo vietose, tik truputėlį atnaujinta, nes pernai 2023 pasirodė faceliftas. Trečios kartos BMW X6 būtų galima rasti su netgi 10 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias, labai populiarus, 3 litrų darbinio tūrio dyzelis su 265 arklio galiom, pats galingiausias 4,4 V8 formos benzinas net su 530 arklio galių. Na, o pati galingiausia versija su štai tokiu kėbulu vadinasi ne X6, o X6M. Tokiu atveju modelėje taip pat bus 4,4 V8 formos benzinas, tik šį kartą generuojantis nebe 530, o jau 625 arklio galias. Beje, X6M buvo pirmasis M serijos BMW automobilis, gavęs visų varomų ratų pavarą. Na, o jeigu ieško tokio automobilio sau, žinoma, užsukite į autoplius.lt. Šiuo metu X6 modelių pasirinkimas portale ganėtinai didelis, yra tiek benzinų, tiek dizelinų, tai tikrai išsirinksite. Automobilio kėbulas atrodo taip, kaip mes esam įpratę – agresyviai. Priekį, aišku, į akis labiausiai krenta milžiniškos grotelės, jos yra automatiškai atsidarančios arba užsidarančios priklausomai nuo to, ar automobiliui reikalingas aušinimas, ir jos netgi naktį labai gražiai šviečia, tiesa, ne visose modeliuose, tik tuose, kur pirmasis pirkėjas tai įsidėjo savo komplektaciją. O žibintai vadinasi BMW Laser. Jie ne tik lediniai, bet tam su paros metu dar ir iškerpa šviesą tam, kad neakintų priekyje važiuojančių vairuotojų. Automobilio ilgis 4 m 94 cm, išties ilgas, prošvaisa kintanti, nes modelis jau standartiniai komplektacijai gauna orinę važiuoklę, kas yra iš tikrųjų jau labai daug. Iš detalių turim kėbulo spalvos arko apsaugas, turim tamsintus langus ir duris, kurios netrupučiai neuždengia slenkščio, todėl jūsų klešnės bus visada purvinos. Na, o gale turime taip pat ledinius, sodriai raudonus, pailgus žibintus, kurie asmeniškai man ko gero yra viena gražiausių detalių automobilyje. Kiek žemiau turim panašios formos atšvaitus, šonuose oro praėjimo angas, kurios yra tik tai imitacija, nu, o pačioje dar turim ir milžinišką chromų padengtą skylę, kurios viduryje yra mažas duslintuvėlis. Įsėdus į vidų, akivaizdu, kad sėdžiu BMW markės automobilyje, kuris yra gerų metų, nes visur kvepia prabanga. Ir aišku, išlaikytas jau nuo labai senų toks bendras BMW stilius, kuomet štai ši vieta, pavyzdžiui, yra pasukta į vairuotojų. Bet kokiu atveju pažiūrėkim į kokybę medžiagų. Čia tai yra fantastika. Čia irgi viskas labai malonu alkūnės pasidėti. Ir beje, alkūnės pasidėjus labai patogu, kaip tik laikyti vairą važiuojant. Čia irgi medžiagos geros, oi, labai minkšta, labai malonu, ir netgi štai čia medžiagos yra minkštos. Esu maloniai nustebintas, pažiūrėkim į surinkimą. Surinkimas labai geras, lyg ir kažkoks stilus traškutis slepiasi, bet nenori kabinėtis. Dabar apie sėdynės, gal pradėsiu nuo to, kad jos labai gražios, turi įvairių persivimų tiek priekinės, tiek ir galinės sėdynės. Abi yra valdomas elektra, abi turi atmintį. Elektra galima prisipūsti šituo šonus, galima elektra prisipūsti apačius, galima prisipūsti nugarą, elektra valdosi net šitas kojų prailginimas. Žodžiu, iš esmės tai fantastikos, labai minkštos, maloniai prilaiko iš šonų, abi yra šildomas ir ko gero, jeigu reiktų kažkur prisikabinti, galėčiau prisikabinti, kad jos nevėsinamos ir nemasažuojančios. Čia vieninteliai du sėdynių minusai. Perinant prie multimedijos, tai iš karto galiu pradėti nuo to, kad tai ko gero viena iš
3-4 pačių geriausių multimedijos sistemų rinkoje. Ekranas labai didelis, labai ryškus, greitai veikia, viską surasti lengva. Čia yra Apple CarPlay modeliuose nuo 2020 Android Auto. Čia yra interneto prieiga. Ta interneto prieiga netgi galit pasidalinti su visais keleivis. Žodžiu, visas funkcijas reikalingas rasite. Dabar apie valdymą. Valdymas gali būti įprastas, lietimui jautriu ekranu, kaip minėjau, veikia pakankamai greitai. Antrasis būdas yra su štai čia esančiu ratuku, kuris yra labai intuityvus, bei ant jo viršaus dar navigacijoje galima rašyti ir raides. Trečias įdomus valdymo elementas yra tai, kad garsą galima padidinti arba sumažinti, rodant gestus. Tik labai keista, kad tie gestai yra, va, kaip matot, pastebimi iš bene 5 ar 10 kartų. Ir paskutinis įdomiausias valdymo būdas, žinoma, yra balsu. Tą mes ir pabandykim. I am cold. I will increase the temperature and activate the seat heating. It will be more comfortable shortly. Pasakiau, kad man šalta, padidino temperatūrą ir įjungė mano sėdynės šildymą. Na, o dabar galinė vaizdo kamera, kuri žinoma, kad yra šiame automobilyje. Kameros vaizdas rodomas per beveik visą ekraną, kas man labai patinka. Vaizdas labai ryškus. Galim pasirinkti vieną iš 4 kamerų ir matyti atskirą priekį arba šoninį vaizdą. Taip pat galim papildomai pasirinkti 3D vaizdą, kas yra, na, maždaug kaip kompiuteriniam žaidime galima pasirinkti, kaip tą automobilį matyti, iš kurios pusės. Ir faina tai, kad vaizdas iškart matomas, o ne piešimas tik tai važiuojant. Kitas momentas, jeigu norit prisikabinti kablį aš dar jums parodysiu, yra viena lygi linija, kuri padeda privažiuoti prie priekabos. Ir paskutinis, netgi yra car wash pavadinimą turintis vaizdas, tai vadinasi, tai yra priekyje iš viršaus rodomas vaizdas tam, kad galėtumėt kuo arčiau prisispausti prie priekyje esančio objekto. Žodžiu, kamera yra fantastinė. Na, o kol vis dar kalbam apie galinio vaizdo kamerą, papasakosiu apie dar vieną malonų automobilio elementą. Tai yra reversing assist, vadinasi, atbulinės eigos važiavimo asistentas. Automobilis atsimena 50 paskutinių jūsų važiuotų metrų ir jeigu, sakykime, įvažiuoja ten, kur nebėra išvažiavimo ir negalite apsisukti, automobilis pats išvairuos atbulomis paskutinius jūsų važiuotus 50 metrų. Automobilis sukioja vairą, o jums tiesiog reikia palaikyti norimą greitį. Klimato kontrolė 3 zonų, aišku, 1, 2, 3. Priekyje viskas valdoma labai labai paprastai. Ačiū Dievui ir ačiū BMW, kad tas valdymas nėra perkeltas į ekraną. Viena valdymo mygtukų juosta ir vienas ekranas. Viskas. Tik tiek, kiek reikia ir nieko daugiau. O štai čia per vidurį yra tas daiktas, kurį aš vadinu valdymo pultu. Jeigu ieškosit kažkokios funkcijos ir nerasit, kur jinai įsijungia, tai pabandykit paieškoti čia tokiam automobilį. Vairuotojo ekranas skaitmeninis, labai greitas, labai ryškus, gal spidometras ir tachometras šiek tiek neįprastai, atvirkščiose vietose ir ne taip išdėstęs, kaip mums įprasta, bet ko gero prie to įprastume. Vizualizacijos stipriai nesikeičia, perjungiant važiavimo režimą šiek tiek pasikeičia skaičiukai ir pačios rodiklytės, bet principe iš esmės viskas lieka taip pat. Ekranas rodo ir borto kompiuterio informaciją, tos informacijos gal ir nerodoma tiek daug, kiek Audi ar Mercedes-Benz automobiliuose, bet iš tikrųjų jos pakanka. Tai principe viskas gerai, bet Audi ir Mercedes padarė geriau. O ant lango dar matosi ir head-up projekcija skirta vairuotojui. Toje projekcijoje visada matomas greitis, visada matomi nuskaityti ženklai, kad žinotumėt, koks yra tuo metu maksimalus greitis. Ir aišku, įsijungus navigaciją, mums dar ant lango ir rodo, į kurią pusę ir už kiek metrų ar kilometrų yra artimiausias posūkis. Vairas. Šiek tiek storas, bet negaliu sakyti, kad nemalonus. Man jis patinka, paženklintas M raidele, kas yra labai gražus elementas. Šildomas. Už vairo taip pat yra ir mentelės, kurių pagalba galima permest pavarą aukštyn arba žemyn, taip važiuojant lyg ir su mechaninė pavarų dėžė. Na, o dabar žinoma, dėtuvės. Duryse man dėtuvės labai patinka, yra atskira vieta įsidėti gan nemažam vandens, pavyzdžiui, ar jūsų mėgstamo gėrimo buteliui, plus atskira vietelė susidėti pastoj vežiojamiam daiktam. Ir dar kas gerai, yra senelė gale, tai daiktai neužslys atgal, kad reikėtų jų kažkur labai toli ieškoti. Labai fain. Tada kairiai pusėje vairo yra mano mėgstama dėtuvė, pabandysiu įdėti čia savo iPhone'ą. Telpa, jau šis tas. Toliau, turim labai gražią atsidarančią vietą, kur yra vieta pasidėti telefonus su bevėlio įkrovimo funkcija. Viena didelė USB jungtis, du puodelių laikikliai, kurie abu yra
arba šildomi, arba šaldomi, arba aišku, nieko jiems nedaroma, jeigu jūs to neįjungiat. Ir dar turim netgi 12 voltų jungtelę. Porankas atsidaro į dvi dalis, tai vadinasi ir šitam keleiviui, ir šitam keleiviui viską pasiekti bus patogu. Plus turim atnaujintą USB-C jungtį. Na ir paskutinė dėtuvėlė yra štai čia, sakyčiau, į tokią gana vidutinio dydžio. Dabar atsėdau galą, pažiūrėt, kiek vietos turim čia ir gal pradėsiu nuo to, kad jūs truputėlį apmelavau, visgi ne 3, o 4 zonų klimato kontrolė, tai kiekviena pusė turi po atskirą zoną, valdymas yra čia, taip pat abi šonės sėdynės yra šildomas. Toliau, pradėkim apie vietą. Tai mano kojom vietos kaip ir užtenka, čia telpa apie du pirštus, bet mano galva gal ir nesiremė į lubas, bet plaukai jau truputėlį liečiasi. Toliau, ant kiekvienos sėdynės turim po USB-C jungti. Tad turim po tokią vietelę, kur galim kažką, sakykime, nusipirkti tokį kaip švarko laikiklį ir įsistatyti. Pakankamai patogi vieta. Toliau turim porankį su atsidarančiais dviem puodelių laikikliais. Jeigu reikia atsivežti šakę į kaimą, atsidaro ir vidurinė dalis, kas yra labai patogu. Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimai su dangteliais, kurių niekada neturėtumėt pamesti, nes jie neatsikabina. Po kišenį už kiekvienos sėdynės. Langas, nors ir labai mažas, bet visgi atsidaro iki pat apačios. Plus dar mes turim tokią užuolaidėlę. Gaila, kad ne elektra uždengiama. Uždarysiu langą. Dabar pabandysiu atsisėsti į vidurį. Tai keliam vietos kaip ir užtenka. Pėdom vietos tikrai užtenka. Nu, bet mano galvai jau nebelamai malonu. Tai penkiese, ko gero, nebūtų faina važiuoti, nebent ta kelionė būtų labai trumpa. Bagažinės talpa 580 ir čia 6 čiučiut atsilieka nuo konkurentų, nes Q8 turi 600 litrų, gal E 650. Taip, dugnas labai gražus, bet čia yra šioks toks kampelis, tai kažkokį krovinį ištraukti bus galbūt šiek tiek sunku. 4 tvirtinimai sunkiam kroviniui, mano minėtas automatinis kablys, kurio reikia truputėlį palaukti. Va, dvigubas dugnas. Čia yra stumoklis, kuris tą dugną laiko, tai jis nesitrenks ir visada labai švelniai pakils. Suteikia daug prabangos bagažiniai. Toliau, turim vieną kabliuką pirkinių krepšeliui, turim vieną 12 voltų jungtį, turim porą kišenėlių šonuose, įvairiausių tvirtinimų, labai patogiai atsilenkiančias sėdynės, poros svirtelių patraukimų, jos nukrenta ir dugnas tampa visiškai lygus. Dar vieną dalyką paminėsiu, štai čia turim tokį solidų ir labai tvirtą bagažinės uždangalą, bet prisiskaičiau dalykų, kurias pasakojo savininkai, kad bagažinę tiesiog numetam taip, viską susitvarkom, uždarom bagažinę, atsisėdam važiuoti, suprantam, kad nieko nematom per galinį langą, grįžtam atgal, atsidarom bagažinę, nusileidžiam bagažinės uždangalą ir grįžtam vėl prie vairo. Na, o kadangi automobilis dar labai naujas, šį kartą problemų jum nepasakosim, jos paaiškės dar tik bėgant metams. Išvažiavęs į kelią pradėkim nuo valdymo savybių mieste. Ir kuo šis automobilis man patinka mieste, tai visų pirma, labai lengvai sukasi vairas, tai labai lengva manevruoti, labai lengva parkuotis. Antras dalykas, labai geras stabdžių jautrumas. Stabdžiai jautrus, bet ne per jautrus, kas man patinka, ne per greit sureaguoja, tai taip lyg ir atrodo, kad labai reaguoja gerai taip, kaip aš norėčiau. Gal man tik tai prastokas pasirodė susisukimo spindulys. Bet kalbant apie susisukimo spindulį, tai toks modelis galėtų turėti galinius pasisukančius ratus, jeigu pirmasis jo savininkas įsidės šią funkciją į komplektaciją. Vadinasi, apsisukinėjant mažus spindulių kažkokio tai aikšteliai, nedideliu greičiu automobilio galiniai ratai pasisuka į priešingą pusę ir taip gerokai sumažina susisukimo spindulį. Tuo tarpu važiuojant dideliu greičiu, pavyzdžiui 100-120 km per valandą automagistraliai ir rikiuojantis, jie pasisuka į tą pačią pusę kaip ir priekiniai, taip užtikrintami dar didesnį automobilio stabilumą. Tai yra labai pravarti ir labai beje naudinga funkcija. Kalbant apie valdymą už miesto ir smagesniuose keliukuose, mes įsijunkim sport važiavimo režimą. Iš karto pasikeičia vizualizacija. Pasunkėja šiek tiek vairo pasisukimas, sujautrėja akceleratorius, anksčiau pradeda reaguoti. Ir aišku, sukietėja važiuoklė, taip šiek tiek suteikdama mums geresnės valdymo savybės.
Tai, ir dar vieną dalyką pasakysiu, kuris įdomus atsiranda. Per kolonėlės pradeda eiti toks garsas, lyg ir imituojantis sportinį automobilį. Šiek tiek juokinga, nes to garso lauke nesigirdi, o viduje paklausykit. Toks jaučiuosi, lyg važiuočiau su sportiniu automobiliu, bet kaip minėjau, tas garsas yra tik viduje. Kas liečia komfortą, tai automobilis iš tikrųjų važiuoja gan gerai. Kelio nelygumui duobės yra neblogai sugeriami. Aišku, šį kartą turim labai didelius ratus, tai jie šiek tiek jaučiasi. Su truputėlį mažesniais ratais būtų dar švelniau. Bet ko gero, pats gerumas atsiskleidžia tada, kai išvažiuojam į užmestį, pakeliam greitį ir pradedam grand tourint. Tai manau, kad su tokiom sėdynėm ir tokia važiuoklė daug kilometrų įveikus nebūtumėt stipriai pavargę. Pavarų dėžė, kokią turim šiandien, yra automatinė, jų turi 8 pavaras ir kitokios pavarų dėžės su šiuo automobiliu nerasit, kitokios ir ieškoti nereikia, dirba jį puikiai, starto momentu su benzininiu varikliu yra toks mini atsilikimas, kurio praktiškai nepajausit, su dizeliu tas atsilikimas yra šiek tiek didesnis, bet beveik visi automobiliai tą turi, tai lyginant BMW su kai kuriais konkurentais, šia situacija net labai gera. Sąnaudas, kurias man rodo borto kompiuteris, siekia beveik 11,5 litro 100 km, bet priminsiu, kad po kapotu 3 litrų 6 cilindrų benzinas su 340 arklio galių. Tai kai tą pagalvoji, pridėjus dar automobilių svorį, kuris siekia daugiau negu 2 tonas, rezultatas tampa kaip ir normalus. Ir jeigu ieškot ekonomiško automobilio, tai net nesidairykite BMW X6, nes ekonomiškų variklių jis neturi. Gal šiek tiek taupesnis bus 3 litrų dizelis, bet esminio skirtumo tikrai nepajausite. Kas liečia matomumą, tai priekyje tikrai storoki statramščiai ir ypatingai apatinė jų dalis, tai kartais sukanti posūkį, stebint ar nėra, pavyzdžiui, perėjų žmonių, teks truputėlį pasisukioti į šonus, kai sukels diskomfortą. Aišku, kadangi tai yra kupė kėbulas, tai galinis stiklas irgi yra mažesnis, galiniai statramščiai šoniai yra stori. Na, sėdinių galvos atlošai man stipriai vaizdui nekenkia, bet principė matomumas tikrai nepuikus. Na, bet bent jau veidrodžiai ir va štai čia priekyje rodo viską puikiai. Na ir ko gero paskutinis dalykas, ką šiandien jums paminėsiu, tai yra garso izoliacija. Tai toks įdomus momentas. Jeigu šito X6 garso izoliaciją lyginsim su ekonominės klasės automobiliais, tai ko gero norėtų sakyti, kad ji labai gera. Bet jeigu lyginsime su, pavyzdžiui, BMW X5 tuo pačiu, su Audi Q8 ar su tuo pačiu mano minėtu Mercedes-Benz GLE, tai garso izoliacija šiek tiek prastoka, nes dabar važiuojam per drėgną asfaltą ir aš girdžiu besitaškantį tą purviną sniegą, pravažiuojant automobilį, girdžiu tą pravažiuojantį automobilį, nuo padidinus greitį su senesnėmis padangomis ar, pavyzdžiui, prastesnėmis, kietesnėmis, girdėsis ir padangų garsas. Tai lyg ir neblogai, bet lyg ir ne tai, ko tikėčiausi. Taigi, ar verta rinktis paskutinės kartos BMW X6? Na, tai vis dar labai daug mūsų rinkoje kainuojantis automobilis, kurio turbūt nerekomenduočiau tėvams, turintiems mažų vaikų ir vežiojantiems jo specialiose kėdutėse, visgi stogo linija labai žemai. Bet iš kitos pusės tai puikiai valdomas, kokybiškai surinktas ir prabangus automobilis. Tai jeigu ieško tokio, be abejonės išbandykit. O aš, bičiuli, kaip visada dėkoju, kad mus žiūrit, nepamirškit užmesto labai svarbaus laiko ir susimatysim kitoje apžvalgoje. Iki!